Trečio antro, spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia kipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs po visų čia pergalių apsimendat, nes kad visą laiką palaikėt Žalgirį, Lietuvos ir pasaulio žmonės. Su jumis sveikinasi laida Vaidas ir Klajumas. Pas tavi labai pavėluota reakcija, nes daugiau nei prieš savaitę. Nu, tai taip, bet savaitę dar laikosi šitie dalykai, ne? Neturėtų būti. Ne, o tai nebuvo čia kaip su Lietkabeliu, kai visi, kai Lietkabelis turėjo kažkiek ten gerų pergalių ir ten jau Katleris fotkintis su visais pradėjo. Kur ten, visi fanai. Kur, nu, jie pasidarė metų apyvartą, nes pardavė dar 5 maikas. Kur iki tų video Lietkabelis miegodavo salėje miegmaišiuose, žinai, toks jaučiu visi žaidėjai. Ir po to stigau, here comes the money. Neprasidėjo šitas. Nežinau, gal. Aš bandžiau šiek tiek gilintis į kašį gyvenime. Tiesiog pabandyt pasižiūrėti. Taškų sistemą išsiaiškinu pradžiai. Kamuolys koksai pirma, žinai. Ir žmonės, kurie šiaip žiūrėtų sportą, sakytų, nu, man tai, žinai, įdomiausia buvo ten dėjimai, atletiniai sugebėjimai, dar kažkas ten ankle breakeriai, kokie nors NBA. Ne, man... Šokėjos. Kad ir šokėjos. Kad ir mergas pasižiūrėti. Ne, man įdomiausias pats dalykas buvo žiūrėti, kaip eina dvimetriniai monstrai ir teisėjas kažkokį blogą kolą padaro ir jie rėkia į šoną ir teisėjas net nežiūri į šoną ir daro tą tokį kaip per jūrą, per jūros periodo parką, jeigu aš nejudėsiu, jis manęs nematys. Atsistojas Lebronas 2 metrų ir toksai hobitas susitovi su dryžuota maikutė. Palauk, einam peržiūrėti medžiagas. Nu nereikit, ponas, nu ką žiūrėt dabar. Bėga iki savo aukso puodo. Kur akis vieną tik trukščia, žinai, pradeda tam. Bet, pažiūrėjau, aš kai eidau į Lietuvos ryto varžybos, tai aš vis laik eidau pažiūrėti, kaip pačiesas draskas. Ten būdavo man. Aš žinau, kad gal nelaimės, bet aš pamatysiu gerą šou, nes mano vietas būdavo už salelio. Taip. Ir vis laik pamatai šou, kaip ten suspardo kokį nors ekraną ir panašiai, pačiesas. Ekraną suspardo, tai komanda ekraną suspardo, ar ekraną tikrą ekraną? Arenai ekraną praspyras buvo. Aš nesuprantu dalyko. Eina suspardo ekraną. O ekranas čia yra kokia komanda? Ekranas anksčiau būdavo Panevėžio futbolo komanda, tai... Tai net ne tas dalykas, ar ne? Dar nelabai. Bet jau šitoj pačioj aikštį Panevėžys, jis tik kažką žaidžia. Jis ta pačia apranga žaisdavo. Ta pati komanda, žinai. Tas tada... pačios apsaugas. Visą laiką vienas atsarginis. Jie vieni kitų ultras yra, kad bent kažkas ateitų. Kiek yra kašio komandai žmonių šiaip visą laiką? Kažkoks... Aikštėj? Nu, aikštėj ir visur, kad aikštėj būtų. Po 5 yra, o iš viso 12 būna. 12. Tai visą laiką vežas 13, kad būtų dar kam bilietus plėšti. Apsaugyta, jie. Čia šiandien renginukas buvo, žinokit. Sorry, vyrai, žinok. Krepšinį žaisim. Jo, neleisim šiandien taro kortų, čia būrėjų susirinkimo. Sorry, šiandien salco reikės atidėti į lauką. Ant probėžiaus į lauką vežam. Norėjau papasakoti trumpai apie savo savaitgalį, nes tu sakai, kad tavo afigenas buvo, ne? Jo, du dalykus dariau. Tai. Valgiau ir geiminau. Dai. Galiu pasigirti, kad dabar esu Gvento žaidime tarp top 9000 žmonių pasaulį. Tai reiškia, kad 10000 žaidžia šitą dalyką pasaulį. Čia jis ant PlayStation 4 žaidė, ne? Visur yra pats. Geras. Šitą ir valgė, ne? Šitą nusipirkai tą puodą, kur... Puodą, kur put everybody together ir gaunas kažkas visą laiką valgoma. Valgoma, vis laik valgoma gaunas. Kas bent be būtų keista. Tas puodas yra kaip alkoholis tūsi, žinai? Vat padarys savo jau. Visus suves į krūvą, gausis. Gausis bendras mišinys visko. Visos hebrytės eis į vieną ir tą visi. Jo. Kaip balta, žinai, tiesiog va tas slow cookeris yra pata skrandis slow connecting cookeris. Connecting people. Tai jo, tavo savaitgalis kažką labai gerą veikia. Nuvariau į šitą, nuvariau į Lituanikoną, kuris buvo čia savaitgalį, ten fantastų toks kaip ir susirinkimas. Žinai, kas Lituanikonas skamba kaip renginys, kur lietuvių mokytė mėgina kulpą vadinti, kad kažkas ateitų, žinai. Nu, aš jums pakelsiu po vieną balą, hebrytą, davai, ateikit. Ir atvarau į tą renginį ir, žinai, kaip pasijutau, ateinu ir galvoju, nu, pasivaikščiosiu, susitikau bičiulį Luką Ramoną ir jisai ruošėsi diskusijai, kurioje turėjau dalyvauti. Galvoju, užlipsiu viršų pasižiūrėti ir ten viskas faina buvo, ten vaikus zona, kurie ten nežinia, ką darė, nežinau, R-raidės neištarė. Keitės bakterijom. Žodžiu, viskas, susirinkę žmonės ten, visokias savo ten stalo žaidimai, aš irgi labai mėgstu. Ir sėdi hebra, žaidžia kompiuterinius žaidimus ir žaidžia tą Dragon
drakonų kovas, naujausią muštynių žaidimą. Aha. Ir aš jį turiu, ir jis man labai patinka, ir galvoju, o, prieisiu, pražaisiu su Hebra, bet prieinu, ir sėdi vienas bičas su Fedora ir su viena pirštinė be pirštų. Ir jau supratau, kad čia yra tas, kuris, tasai, žinai... Džemba 3000, kur Džemba. Pirmoje vietoje sėdi. Jo, kuris, kurio tu nepanaikinsi, ir jisai ten sėdėsam, žinai, ir sakys... O davai darom tokį turnyrą, kas pralaimi, tas keičias, o kas laimi vis laik sėdi čia, ne? Ir aš pamačiau tas pirštinės be pirštų ir jo prakaito valymosi šitą po alkūnę žaidimo metu, kad nusivalyt prakaitą, tai supratau, kad jie yra labiau pasiruošę negu aš šitam dalykui, aš tiek emocijos. O kodėl Lituanikone yra... Kompiuterinių žaidimų? Ne, Son Goks. Nu, nes fantastai, nu, žinai, fainas dalykas, jie ten visokių zilitonų prisinešė, buvo labai fainas. Žinau, skreblą kokį žaidžia ten, žinai. Ne, visokių buvo. Ir, žodžiu, viskas praėjo gerai tas renginys, tada turėjau susitikimą ir grįžtų namo ir prie mano namo stovi gaisrinės. Galvoju, o, okay, viskas, labą žinai. Labą vakarą. Ateinu šeštas. Šuns nebėra. Šeštas aukštas pas mane sudegė. Šešto aukšto laiptinė, aš grįžtu į namus. Kurenta? Aš penktam. Ir aš ateinu. Dodge the bullet. Tai buvo žiauriai smagu sužinoti, bet viskas gerai. Žmonės nieks ten nenukentėjo, visus ten išėmė tiesiog laiptinę, nafik, sudegė visą. Tai dabar visi namai smirda, man tiesiog pribėga, yra šūdų, visur šūdais. Aš nežinau, kaip gaisro metu šūdų sugebėjo užsikimšt, bet tiesiog, žiūrėk, pas mane yra apačioj laiptiniai šitas vamzdynas, kuris gali užsikimšti. Hebra užgesino gaisrą, subėgo vanduo, užkimšo ir šūdai užkilo iki penkto aukštą. Tai dabar aš einu ir guli tokie vat rauginto agurko dydžio, visur mėtos tokias minus. Ir aš šunį ant rankų turiu nešti į lauką. Newtonas kiščiai visur bėga. Taip, aš turiu laikrašiais apsisukęs kojas bėgt, pasikeis, tada vėl jai tuštojo. Nu, žodžiu, savaitgalis geras, tikiuosi jūs ir geras. Labas vakaras, bičiuliai, čia yra Vaidas ir Klaujumas. Pradedame mes savo laidą, čia yra Detroit Spinners Rubber Band. Rubber Band Man. Važiuojam, 2 valandos su Vaidu ir Klaujumu. Labas vakaras. Nu, Zuber, gerai. Labai gražus kūrinys ir po tokio gražaus kūrinio atėjo laikas sužaisti mūsų pirmą šios savaitės ir šiandieną žaidimą. Tai yra antrašių žaidimas. Lauksim jūsų skambučių numeriu 85241010. Ir žaidimas labai paprastas. Klaujumas jums paskaitys 2 antraštes. Jo. Viena iš jų yra tikra, kita jis išgalvojo, atsakot, kuri yra kuri, keliauja tiesiai į mūsų savaitės Mega Super Duper finalą. Taip, ir suksime savaitės pabaigoje, tai yra ketvirtadienį, tai pas mus anksti ta savaitė baigėsi. Laimės ratą ir suksime, kas iš jūsų laimėjo dar vieną kažkokį šaudiną prizą, kurio niekam nereikia. Nu, bet žodžiu, esmė, žinai, čia olimpinis principas. Svarbu daryti steroidus, o ne laimėti. Svarbu gerai ant steroidų užsihajinti ir tada, žinai, viskas. Visiek turėsi tą medalį, kol netims. Labas. Sveiki. Kuo vardu? Ruslan. Ruslanai, kaip laikaisi? Gerai, darbai baigti. Super, afigenai. Gerai, aš tau skaitysiu 2 antraštės, pasakai, kuri tikrai, gerai? Aha. Pirmoji, šuo iškosėjo pamestą vestuvinį žiedą, sutaikydamas porą, iš paskos iškosėdamas prezervatyvą, kuris priklausė vyro meilužiai, ar vaikas įstrigo žnyplinėme žaislų automate, traukiamas iš jo vis tiek nesugebėjo pasimti žaislą. Jo būtų antras. Mano antrasis yra tikras, ar tai tavo finalinis atsakymas? Ne, tada pirmas. Seniukai, pasimovi. Seniausias bairis mūsų laido ir tu vis tiek pasigavai. Gal nori dar paskambinti draugui. Ir... nu, sorry, gerai, darbai baigti, vis tiek bent vienas pliusas iš 2 šiandien gavosi. Gero tų vakarų ir iki. Tai va, vaikas, žodžiu... Yra... Toks linksmas paskamina ir po tokį nelaimėjom. Nu gerai, davai, jupę brandą jau. Žodžiu, vaikas lipo į tą aparatą, kur su žnypliam, kuris nieko nesugeba paimti niekada, ir jis jį įstrigo. Ir, kaip įmanoma įlystą? Nu, per tą skylę, kažkaip yra ten skylė mažytė, ir jis taip pat tas vaikas mažas. Aš neįsivaizduoju. Tu manęs klausi, yra fotkė, kai vaikas jame sėdi. Tiesiog sėdi mama, my baby, su tuo ir jisai už stiklo. O gal kažkas, žinai, kaip Deimant svogė. Tą tokį išbrėžį. Sužilkai nuleido. Ne, žodžiu, įsilindo kažkaip. Aha. Per kažkurį tenais, per kažkurę vietą ir gavosi taip, kad jam ta žaislas priklausė ir jis vis tiek sufeilido jį kažkaip ištraukti ir tą vaiką ištraukė, jis tą žaislą laikė rankose, traukė tą vaiką ir gavosi, kad jis tą žaislą vos nepalėkė. Atraukė irgi su šnypliam laukam. Vaiką, mama, duokit dvajaką, kas nors mano vaiką reikia ištraukti. Dar euriuką, tikrai ištrauksim to. No, o po to grįžo namo ir tėvas jau tą kaip kriaušė už dvajaką jį. Pasitikrina, ar dar yra. Tu žaisdavai tuos šituos
nusitojęs palango žaidimus kažkuriuos. Į kašiuką mėtydavau. Nes man, nu gerai, kašiukas, aš suprantu kašiuką, nes kašiukas ten po to važinėt pradeda dar kažką. Bet ne, ne važinėt, tiesiog mėt. Tiesiog mėtyti, o tai negali ne už pinigus pamėtyti kašiuką. Bet ne, ten nebus trijų kamuolių. Ai, čia ir vis laik pareina ir kas per minutę daugiau mes. Ir daug primėtydavai? Neatsimenu. Gal koks trim, kem per minutę būdavo. Turbūt daug, aš neįsivaizduoju. Manau, kad daug. Žiūrint, su kuo lyginsi. Aš esu girtas trenkęs į tą kriaušį ir man taip nykštys ištino, toks kaip sasiska tokia. Ir aš visą laiką įslėpiau, nes bijojau pripažinti, kad aš išsinarinau nykštį. Nes galit kas nors man skardinę atidaryti, nes nykštys nereikia. Neužsikaša už to. Atlaužt. Su dantim priekinį. Ką norėjau sakyti, kad šitas, bet aš niekada nesupratau tų 5D kino teatro. Kur apspjauna dar nes tave, kaip pravažiuoji. Šūdas pasaulyje, mes varėm Klaipėdai. Nu, tu, pala, tu su mumis buvai? Mes su Bartuševičiam varėm į tą 5D. Ne. Mes varėm į humoro klubą stand-uperiai pasirodyt, nuvarėm į šitą, į tą 5D kino teatrą. Ir aš ateinu į tą 5D. Tie, kas, nu, nežinote, šiaip žmogus akimis ir ausimis suvokia tik 3 dimensijas. Mes ketvirtos neturim. Kol kas, bet mes kaip paprasti žmonės 4 nebegalim. Bet jie, nu, jie nesiparina. Pas juos dimensija yra, jeigu vandeniu tave pipurški, ten yra, žinai, va tas dalykas. Ir mes tiesiog sėdėjom, buvo didžiausias pinigų išmetimas. Mes sėdim prie kampo virdulys elektrinį stovį ir tiesiog boba laukia. Nu, tai eisit jūs į vidų ar ne. O tai ką čia galima pas jūs pasirinkti? Yra dinozaurai ir vampyrai. Nu, tai gerai, atėjom vampyrai, tai vampyrai apipila tave kiberu ir tau viskas tipo ofigena. Didžiausias pinigų išmetimas. Žiūrėkit. Childish Gambino, This is America. Nu, sakiau. Childish Gambino, This is America. Šiandien diskutavom, ar geras taip, ar negeras. Taip, vaidučiui nepatinka, man labai patinka. Tai manau, tą progą ir paliksime tiesiog vidury, ar ne? Mes nusprendėm, kad būti jis. Bet kuriuo atveju labai gerai surestas kūrinys. Pasiklausom, bičiulė. Gerai, artėja filmo premjera, tai yra labai laukiama. Deadpoolas 2. Taip, tie, kas nežinot, kas tai yra superherojus, apie superherojų, kuris negali mirti techniškai. Ir pati esmė yra tame, kad ne tai, kad jis negali mirti ir jis nemirtingas laksto, bet jo visas humoras. Tai yra labai juokingas superherojus ir... nemirtingas humoras. Ir nemirtingas humoras, ir pats bičas yra nemirtingas. Ir esmė tokia, kad pats filmas yra... Turi R reitingą, jeigu neklystu. Bent jau pirmoji dalis turėjo, nes šiek tiek buvo jau pasilgta. R tai yra 16 ar 18? 16, berods. Tai jeigu atsimena tuos laikus, kai žiūrėdavot su tėvais, pavyzdžiui, roboto policininkai, ir ten per pirmas 3 minutės kažkam galvą jau užtaškydavo, ir tu sakydavai, wow! Tai šitas filmas šiek tiek gražino prie to, bet tuo pačiu jis dar yra ir geras, ir fainas. Tai antroji dalis išeina, super laukiama, tai kažkam iš jūsų porą bilietų. Taip, Deadpoolas 2 išeina, kada čia? Gegužės 17 dieną ir galit pildyti anketą zipfm.lt ir tenais net 50 žmonių padovanosim bilietus į pasaulinę zipfm premjerą šitam filmui. Taip, visose kino centruose Forum Cinema, tu privalai būti ten, todėl pildyk anketą, kaip ir minėjo Vaidutis, būtent iki gegužės 17 dienos. Nori bilietų čia ir dabar, skambink mums, dalyvauk žaidime ir laimėk į pasaulinę zipfm premjerą, žodžiu, ir čia pas mus. Aš nežinau, kas šitą tekstą rašė. Taip, žaidimas šiaip paprastas. Širdis tot pradėjo net jau. Mes jums duosim 3 superherojus, ane? Taip. Ir jums reikės pasakyti tiesiog, kuriai frančizai jie priklauso, Marvel ar DC? DC. Pasikalbam. Labas. Labas. Oh, Jesus. Labas. Kuo vardu? Petrai, sakyk, ar žiūri komiksų filmus? Taip. Tai turbūt žinai, kas yra Marvel, kas yra DC, ane? Taip. Super. Aš žinai, kad dabar laukia, kai mes pasakysim pirmą ir... Tuoj pagalvos ir tipo klaviatūrą marškau. Gerai, tai dabar tau Vaidas paskaitys pirmąjį variantą, jeigu pasakai pirmąjį teisingai keliauji prie antrojo, jeigu ne iš karto iškrenti ir tai priimsim kitus žmonės, gerai? Gerai. Važiuojam. Captain America. Marvel. Aquaman. Pasėdėm kitas variantas. Ne, tu pasakai, tu eini dabar prie antrojo. Toliau, Aquamanas. Marvelas arba DC? Marvelas arba DC. Supratau. Marvelas. Jei. Deja, netiesa, gero tu vakaro. Petrai ir iki, čiau. Toliau važiuojam. Labas. Sveiki. Kuo vardu? Modestas. Nu, Modestai, ar tu žiūri komiksų filmus? Aha. Super. Tai dabar tu turi vieną šansą. DC. DC ir... Atomas. Marvel. Deja, ne. Modestai, nenusimink, vis tiek tau gero vakaro ir iki. Čiau.
Nu, tai gerai, ir tavo te. Tai dabar kas paskambina laimi? Ne, tai viskas, turbūt niekam ir nepadovanojam. Sau pasiliekam. Ką, sau? Na, žinai, ką padarom, sau nepasiliekam. Pasakyk random numerį. Nuo vieno iki šešių. Nuo vieno iki šešių, du. Du, spaudžiam antrą numerį. Labas. Alio. Labas. Kuo vardu? Vytai, kadangi Vaidutis nusprendė... Sveikinam. Sveikinam tave, Vytai. Tu keliauji į Deadpoolą, su tavim bus susisiekta, gerai? Oi, nu, pabu. Gerai, gero tu vakaro. Pasižymė aš tavo numerį, dar nepadėk ragelio. Čiau, iki, viskas. Iki. Sparacija, aš nekiu. Sveiki, ačiū labai. Pravažiuojam juodas golfas. Gerai, bičiuliai, dabar einam šiek tiek palsėti, turėsime dar mūsų Tai nutiko rubriką, kur yra... Ir rekomendacija. Jo, rekomendacija. Dušo filosofija. Vampyrai yra tiesiog milžiniški uodai. Laidoje išgirsta informacija gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. Aš žiūriu video dabar, kaip Boba tvar... Esi gal matęs, buvo labai didžiulė epidemija šitų dalykų, bent jau daugiau negu aš paprastai matydavau tų video, kur žmonės pradėjo statytis video registratorius prie namų, nes siuntas atnešantis žmonės dažnai mėtydavo siuntas, kai rodo... Kaip fulės kamuliai. Jo, kaip plazminį teliką per tvorą tiesiog perverčia tau į krūmus. Ir tokia pati kamera. Ir Boba bėga keliu, džiogina, ta prasme, normaliai apsirengus, ne su vienu dančiu kuralu atidarinė, normalus žmogus, kur bėga, pamato, pribėga pavokti paketo, bėga atgal su juo, susilaužo koją, parkrenta tarptų namų ir rodo tada pagreitintas vaizdas, kaip grįžta ta žmogus, iš kurio vogė į namus, jai padeda atskelti iškvečiai greitai ir ją išvežo. O jinai su package'u išvežavo? Ne, jinai tiesiog gulė ir po to pasiėmė iš jo, sako, tai ką čia darot jau, ponė, nu, vagiau tavo tavo Pikachu formas dildo vagiau iš Amazono. Aš ne apie tą video galvau. Nes aš matęs, kur bėga, ta apsidairo, ta užsivalo ir toliau varo. Gerai, tai nutiko labai įdomus dalykas, labai įdomus straipsnis, labai trumpai apibūdinus, Vašingtono teisėjas nori išrašyti, žodžiu, tą vadinamą restraining order, arba tai yra draudimą artintis. Katei, kuris stebi visą laiką per langą jį. Jam kažkas yra, sako, tiesiog mane, nu, negaliu pakelti. Mane visą laiką stebi katinas, jisai į mane žiūri ir aš noriu, kad tas katinas turėtų kažkokį, būtų legaliai priverstas, tiksliau jo šeimininkai, laikyti jį toli nuo manęs. Nes ir kai jo paklausė, ką jisai tenais daro, jisai neatsakė, bet jisai sako, aš tiesiog taip noriu. Aš tiesiog labai norėjau trumpai apie šitą pasikalbėti. Jeigu gyvūnai prabiltų ir mano šuo prabiltų, ką? Ir tai dar tik 2 mėnesius turi. Jo, tai ta šuo daug pasakytų. Aš vis laiką norėjau tavęs pasakyti geriau, kiek sėstum metų. Nu, nežinau, ar dročinimo su gretinė yra nusikaltimas, bet dievo akysė tai tikrai. Jeigu gal padedi. Žmogaus akysė nėra nusikaltimas, bet prieš dievą tikrai. Tai aš tau tiek pasakysiu, ką pasakytų mano šuo. Mano šuo gal ir bučiuoja rožančių naktį, bet aš to nežinau. Po to išiknos nukarės, kaip paskarydė toksai. Aš norėjau tavęs paklausti, turėjai gyvūnų, kai tu buvai vaikas? Jūro kiaulytą turėjau. Viskas? Aha. Tiek tokia istorija, viskas, komikas, tiek pasibaigia, galim dar. Tas algalapiai toj, seniukai, tai dirbkime. Kas yra jokinga? Pavyzdžiui, žinai, kai žmonės būna alergiški katėm, panašiai. Tai kam tu alergiškas? Mano mama gyvūnam yra alergiška. Vaikam. In general, gyvūnam. Pasia parašyti, kad gyvūnam alergiška. Kaip suprast gyvūnam? Visiem gyvūnam įmanomim. Bet, o tai gerai, bitė praskrenda, jei galva ištinsta iš karto? Jeigu geltų, tai ragas būtų. A, jį geltų. Bet jeigu šuo pro namus prabėga viskas, jai jau... Nu, ta biškiau astma. O, nes... Jau klyjų maišelį uostyti. Bet ten ne dėl to, ten dėl kito uostyti. Dėl manęs. Labiau mano kaltai dėl šitų. O tu nereikalavai niekada iš tėvų gyvūną? Aš jūrų kvilytą turėjau, aš kažkada nesnei skaičiau, kad jos gyvena 3-4 metus, mano 12. Jo. Aš visą mokyklą pabaigiau su jo. Visą mokyklą pabaigiai su jo. Kartu ėjot per gyvenimą. Nu, su maža kuprinė vaikščio dabar. Visą mokyklą pabaigiau su jo, tai skamba, kaip aš paleidau ją, žinai, tipo virtuvį mokyklas ir uždarė mokyklą. Tai va taip ir pabaigė mokyklą. Nes aš nesupratau niekada tų vaikų, kurie reikalauja gyvūnų iš tėvų. Aš niekada neprašiau. Mano tėvas buvo tas žmogus, kuris... Vienintelis gyvūnas, kurį turėjai. Ne, jisai darydavo tą tokį porą alaus,
šuns nori, ko tu nori? Nieko nenoriu. Tėvai, nieko, man nereikia gyvūno. Nori šuns? Gerai, varau į lauką parveisiu. Davai Mario vietoj šuns. Davai, ką nors tu pabūk dar ilgiau, žinai, aš tau va tiek pasiūlysiu. Bet ne, jis atrado veiklos. Išėjo šuns ieškoti. Ir aš kaip suprantu, nes aš turiu tą dalyką, aš pavyzdžiui, einu per topo centrą, arba per kokią nors kitą elektronikos prekių parduotuvę, aš pamatau naują žaidimą, viskas. Nusipirkau. Jauniešti piršiukai. Ir maniškiai iš karto akis varto, nu kam tu per kito šūdus. Tai mano tėvas lygiai toks pat būdo, nes aš sėdžiu kažkada namuose, aš valgau pusryčius ir tai buvo gal 9 ryto, šeštadienis. Kojom duris atidaro, mano tėvas eina, papažas čia kraigas ir jūrų kiaulytę nešu tiesiog. Vaikai, atnešiau jim tą, kur norėjom. Nieks neprašė, nieks nereikalavo to gyvūno, niekam jo nereikėjo. Motina, tai ką dabar, nu tai prižiūrėsim, neišmesim dabar. Nu tai turėjau jūrų kiaulytę, bet kokius gal kelis metus tik tai. Tai va. Gerai, žiūrėkit, turim rekomendaciją, prie kurios mes grįšime. Vat... Dainušką vieną paklausom. Jo, vieną dainušką. Dennis Lloyd, Nevermind, tikėkimės geras šmotas, o jeigu ne, patikėkit, bus... O, fainas šitas. Normal. Rekomendacija tikrai bus gera. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Ir pirmadieniais turinio rekomendacija. Mes vis laik turime kažkokius dalykus iš interneto. Ir klajumai, ką šiandien paruošiai? Sorry, mano trumpai labai dėmesį traukė. Kalbėjom su tavim apie jūrų kiaulytas ir žiūrėjau, kaip atrodo šarvai jūrų kiaulytams gaminami. Nežinau. Vienas iš geriausių dalykų, kokius aš esu matęs internete, buvo... Man atrodo, brangiausiai buvo už 8000 dolerių parduota kažkas, tak, aš žinau, žiauriai gerai atrodo. Kur kaip baltų karys atrodo, jūrų kiaulytė. Bet žiauriai gerai atrodo. Nerealus dalykas. Ir su tuo netgi šiek tiek panašiai bus susijusi mūsų rekomendacija šiandien, nes pirmąjais rekomenduojame dalykus iš internetų ir man yra labai malonu žiūrėti. Tai yra daugiau nei vienas internetas, man labai keistas buvo pasakymas pasirodė. Nu, internetu. Ką aš noriu pasakyti, kad man labai patinka žiūrėti, kaip žmonės kažką gamina. Stato, konstruoja, dar kažką. Ir šiandienos rekomendacija, turbūt kai kuriem pažįstama, bet vis tiek norėčiau priminti, tai yra Slingshot Channel. Ar žinai tokį kanalą? Ragatkės kanaliuks. Ragatkės kanaliuks. Kame esmė yra dėdas, vokietis, kuris kalba taip, welcome, ir jisai žvengia. Ir pasirodo, jis yra... That is a slingshot. Ir jisai yra inžinierius, kuris viską weaponizuoja, tai reiškia, viską paverčia ginklais. Jis paima daiktą ir sako, let me show its features. Net neištarė raidės ir jisai sudeda visokiausių peilių, prideda, padaro iš to šautuvą, ginklą dar belę kokį. Ir jisai visą laiką pamini, kad jisai... Nu, tipo, jeigu prie fulės kamulės įzalkė peilių privarai, tai aš irgi galėčiau taip weaponizuoti dalykus ir spirt link tavęs į vartus. Prie rumbos peilį ir paleidžia tiesiog po kiemo vaikam pjausit kojas. Ne, jisai padaro... Vietoj krabo tam, kur automatiškai robotas valo namų. Tai rumba. Rumba vadinu? Rumba šokis yra. Aš gavau šokį su peiliais, taip. Mes tokiose... Va čia yra dvi Lietuvos. Kai sako žmonės, kad yra dvi Lietuvos, jie kalba ne apie finansinę atskirtį, jie kalba apie mus du su tavim. Bet rumba yra šokis. Yra toksai. Rumba šokis. Čia. Kur šeikinė papus. Ką jisai padaro? Jisai, sakykim, iš visko gamina ginklus. Pavyzdžiui, iš frisbe. Prizolkina prie frisbe daug peilių ir mėtai krūmus. Bet kas yra įdomu, kad jis yra inžinierius. Tai nėra nesveikas dėdas, kuris į stiklainį prideda dvinių ir mėto į sieną. 8% sėkmybė, kad nesveikas 9, bet tas 1% labai nu, fainas. Ne tai, kad jis prileidžia bičių į kambarį ir tada žiūri, kas bus. Jisai šiek tiek kontroliuoja tą chaosą. Aš tą noriu pasakyti. Ir, žodžiu, ką jisai padaro, kad jisai, pavyzdžiui, weaponizuoja ten fidget spinnerį, šiukšlių kibirą. Kaip fidget spinnerį weaponizuoti, tipo, kai sukinu spjauni pirštą? Ne, jisai padarė jį, jis padarė tokį aparatą, kuris iššauna fidget spinnerį. Tokį besisukant ir jisai mišką šaudo jūs. Žodžiu, labai buvo įdomi serija, kai jisai pagamino automatinį arbaletą, nes jisai pasiėmė arbaletą ir sako, man neužtenka greičio, kaip jisai šaudo. Ir jis tiesiog paėmė, padarė kompresinį tokį orą, kaip žinai, tokie automatiniai ginklai, kur sukasi. Va tokį va, ir jis va tokį va arbaletą padarė. Ir jisai su juo susisiekė visokiausios netgi filmų kompanijos, kur, tarkim, promotinamas filmas. Išeidinėjo Hobbitas. Na, ir kažką padaryti. Jo, ir jisai, pavyzdžiui, gamino milžinišką tų dvorfų arbaletą, su kuriuo ten nukalamas tas drakonas. Kas yra keista, milžiniškas dvorfų arbaletas. Tai čia būtų normalaus dydžio. Normalus, vidutinis, va toks ir rankas paimt, jiem milžiniškai, žinai, tiem piršiukams atsiskutėm.
Ne, ir jis, pavyzdžiui, pagamina tą tokį didžiulį, net ne šitą, ne arbaleto, aš nežinau, kaip vadinasi tas didžiulis, trebušėta. Kur ant ratų važiuoji? Nežinau, turbūt ant ratų, ten trebušėta, kuris turėjo į tokį metalinę plokštę šaudyti ir patikrinti, ar įmanoma pagaminti. Gerai. Ir baigiasi tuo, kad jis vis paima belia kokį daiktį, ten buteliuką kolos ir padaro iš jo ten ginklą, raketą. Ir visą tai jisai daro, jisai aiškina, kaip tai daro ir galų galiais... Ir po to testuoja pats, ar ne? Jo, ten ginklus, kardus, šautuvus, nu žodžiu, labai įdomus dalykas. Žiūrėk, geras, kaip vadinas? Slingshot Channel. Rašykite mums į Vaidės ir Klaimas Facebook'o puslapį, tenais galėsite išgirsti, tiksliau neišgirsti, o iš mūsų paprašyti žinutės, kur mes jau numesime nuorodą į šitą kanalą, o taip pat atminkite, kad mūsų laidų įrašus galite rasti irgi užėję į Vaidės ir Klaimas mūsų Facebook'o puslapį ir tenais viršuje yra prisegtas įrašas, kuriame paspaudė nuorodą viršutinę, gausite visus mūsų įrašus, jau 2 savaitės yra sukeltos. 3 savaitės netgi, jo. Tai galėsite klausyti. Čia yra Christina Aguilera Accelerate featuring Ty Dolla Sign and 2 Chainz. Nu kaip manai, geras gabalas. Aš labai abejoju, bet norėjau pasakyti, kad grįšim. Sekančią valandą su užpildyk skylę. Aš irgi labai, aš žinai ką geriau. Dar pasirinksi, ne? Jo, ne, yra Jackas White'as šitiem dalykam. Gerai, bičiuliai, grįšim. Nu, paeksperimentavom. Žinai, daviau šansą Kristinai Aguilerai, bet jinai kaip ir... Aš emocinę kelionę apturėjau su šitą dainą. Pradžioje jokiausi iš tavo reakcijos su šitą dainą. Tada mintim kėliausi praeitį, kol dar nebuvo šitas dainos. Nu va, iš karto užfundysiu, kad nebūtų daugiau jokių šitų, va, iš karto galim paspausti. Gerai, o kol Klaimas fundė, pats laikas mums sužaisti antrą šiandieno žaidimą, tai kritikų 2,5 žvaigždutės vertinta užpildyk skylę žaidimą. Kiek 3,5? 2,5. O, tai čia 5. Nu, normaliai. Tai labai neblogai. Mes panašiai vertinam šitą žaidimą. Mano išvaizda visiškai. On a good day. Mūsų sudėjus. Ne, tu tai už mane gražesnis, tu tai dar netrodai kaip prie elektrinės gyvenęs. Tris kartom atgal dar, žinai. Kur maudys ir šlapimas oranžinis. Kur skauda myšt visai šeimai ir vaikui kraujas skauda. Kur tavo brolis? Negyvas. Okay. Užpildyk skylę, tai žaidimas, kuriame pateiksime kažkiek informacijos, kol Vaidas išsiverks. Ar dėl bairio, ar dėl savo dar vienų santykių puikiai pavykusio. Tas jau maišiuks praplyšo. To aš siusiu, po. Skambinkite 852-4110, pateiksiu šiek tiek informacijos, bus išimtas iš jos gabaliukas ir turėsite pasakyti variantą. Žodžiu, dar kažkaip išsukome, kaip įmanoma, Viktoriną, kad būtų kažkaip užpildyti eterą, nes esam nekūrybingi lokai. Labas! Sveiki. Kuo vardu? Mangirdas. Kaip laikaisi? Gal neblogai, važiuoju namo po darbo. Super, gerai, žiūrėk. Taisyklės daugmaž supranti, įtariu, ar ne? Taip. Gerai, sveiki tau, žiūrėk. Skopolaminas, arba kitaip žinomas kaip velnio atodusis. Dar žinai. Čia tas, kur paperdi ir mergai ant anklodės užtraukia ant galvos. Ne, velnio atodusis. Yra pietų Amerikos augalas, žodžiu, darantis kažką ir taip tampantis vienu stipriausių narkotikų pasaulyje. Kaip tu manai, koks yra jo efektas? A. Priverčiantis žmogų galvoti, kad šis yra negyvas. B. Žmogų priverčiantis daryti bet ką, kas jiems sakoma. Ar C. Priverčiantis žmogų išnaudoti 100% jo smegenų. A. Manai, kad A. Toliau. Žinai tokius motorolerius Vespa? Lavoną pakuoja. Maksimas kasoj. Žinai tokį, esi dar Mangirdai? Nukrido, man atrodo, ne? Nu ne, aš tai dar... Aš girdėjau pip. Ai, supratau. Nu kągi, Mangirdas, dėja... Palauk, žiūrėk, gal jisai skambina, dar ne, nematau, priimkim kitą žmogų. Labas. Labas. Okei, labas. Sveiki. Kuo vardu? Jeva. Ne tas pakėlė ten pradžiai žmogus, girdėjau. Nu, ten irgi bandėjom skambinti. Ai, supratau. Su 2 rageliais prisidėjęs. Su Zolka prie kalvos prisirišęs 2 ragelius. Aš gausiu tą laikradį. Dar nesu tokio užsidėgimo, matys tokio šrūdinam prizui. Žiūrėk, skopolaminas, arba kitaip žinomas kaip velnio atodusis, yra pietų Amerikos augalas, darantis kažką ir taip tampantis vienu stipriausių narkotikų pasaulyje. Kaip tu manai, koks jo efektas? A, gerai. Toliau, žinai Vespa motorolerius? Taip. Tai žinok, Vespos taip pat turi modelį,
modelį, kuris yra kai kuo ypatingas. Kaip tu manai, kuris iš tų modelių yra tikras? A. Vespa su patranka priekyje. B. Vespa su akiečiomis naudojama žemdirbystėje. Ar C. Vespa be ratų naudojama kaip kėdė? C. Manai C. Ir trečias. Watersono oro pajėgų bazėje 94 metais buvo sukurta bomba, kuri numesta, padarytų kažką ir buvo laikoma labai didelių praveržių karo pramonėje. Kaip tu manai, kas tai buvo? A. Visus karius paverčianti gėjais bomba. B. Visus karius priverčianti apsišykti. Ar C. Visus karius priverčianti pulti saviškius. B. Mhm. Gerai, Jeva, neišjunk radijo imtuvą, tu esi žinos ir buvai teisesnė už savo priešininką. Kol kas iki. Gerai, čiau. Pradžiai tai toks labai protmušį pasijaučiu, žinai. Kaip vadinasi tas dalykas? Skolpolo, žodžiu. La, velnio atodusiu. Taip pat, tokiu pačiu pavadinimu yra Lietuvos metalo grupė. Kas jas jie? Futbolinko staučias įkurtas restoranas. Kaip manote, ką jie turi bendro? Dar vieną priimsime, ne? Jo, priimkime. Labas. Nu gerai, tau nereik man. Išdūrė, nesveikai. Labas. Alio. Alio, labas, ko vardu? Alio. Kalbėsi? Alio. Gerai, žiūrėk, neturiu kantrybės. Viską. Aš buvau pasiruošęs va tiek kantrybės skirti šitam dalykui. Gerai, žiūrėk, dar vieną žmogų. Labas. Sveiki. Kuo vardu? Petras. Petrai, kaip laikaisi? Neblogai. Neblogai, tu mum jau šiandien skambinai, matau, ne? Jo. Gerai, ne. Jau pastoju pas jūs, kaip girdžiu, labai žvengit pastoju, ką jūs vartuojat. Nieko, vienas kito draugystė ir šiek tiek... Tu, gerai, žiūrėk, ar girdėjai klausimus? Ne. Negirdėjai. Greitai pakartosiu, kad neužsitemt laikas. Skopolaminas, kitaip žinomas, kaip velnio atodusis, koks yra jo efektas? Kaip manai? A. Priverčia žmogų galvoti, kad šis yra negyvas. B. Žmogų priverčia daryti bet kas ką jam sakoma. Ar C. Priverčia žmogų išnaudoti 100% jo arba jo smegenų? Antras. Okay, Petrai, pasižymėkim tavo. Visi šiuo metu yra pakvaišę dėl Vespų. Kaip manai, kurie iš jų Vespų yra tikra? A. Vespa su patranka priekyje. Koksai? Jeigu būna A. Gerai. Aš nežinau, vaidutis lydas, iš po jo kėdės šlapimas bėgtų. Ir trečias, Watersono oro pajėgų bazė 94 metais kokią bombą padarė? A. Gėjų bomba. B. Visus karius priverčianti apsišykti bombą. Ar C. Visus karius priverčianti pulti saviškius bombą? A. Gerai, Petrai. Aš tau nešiu gradį imtuvą. Tuoj pasakysim, kaip ten viskas buvo iš tikrųjų. Čiau. Kas tau yra? Žmogus nejaukiai jaučias. Aš jau mačiau jo veido išrišką, kuris laukia, kol tu išsišvei. Mano veido išrišką matai? Jo veido išrišką. Petras sėdi nejaukiai. Kas baisiaus, kad Petras visus pataikė, o Jėva nei vieno. Taigi, skopolamimas, arba kitaip žinomas kaip velnio atodusis, yra laikomas vienu... Prieš tai sakai žemės atodusis. Žemės atodusis yra, kai senelį gyvą palaido į tai būna toks... Senelį mes tuos kambaliuką pamiršom pririštai, dėl to nesugebėjom greit sureaguoti. Bet tau daug oro nereikia. Tau kaip lengvam žmogui daug oro nereikia. Daug pinigų nereikia. Tai gerai, žemės atodusis yra Pietų Amerikos augalas. Žodžiu, priverčianti žmogų daryti bet ką, kas jam arba jai yra sakoma. Dėl šito rašykite mums į Vaidas ir Klaujimas Facebook'o puslapį. Atsakysim iš kur gal. Duosim. Ne, yra dokumentika, nes čia yra neišiknos traukta šitas dalykas. Vaisas turi visą dokumentiką. Aha. Ir žmonių pasakojimai, kaip jiem yra tas padaryta Pietų Amerikoje, kur sakė, ten telikus išnešė iš namų ir visa kita. Aha. Yra sekamas visas kelias to viso narkotiko. Tai rašykite mums, numesim jums nuorodą. Toliau Vespo su patranka priekyje buvo gaminamas, kur važinėdavo karo metu. Ir, žodžiu, Vespa turėdavo tau propažasčią einančią patranką, kur tu įsikišdavai sviedinį ir ir bombarduodavai kažką tai. Ir 94-tais buvo manoma, kad buvo sukurta gėjų bomba. Tai reiškia, numeta ir visi atseit moteriško feromono pilna viduj ir visi staiga vyrai vieni kitus pradeda žiūrėt. Tarsi, žinai, gėjai va taip veikia, kad visi dulkintis pradeda. Net... Kvepalų net užtenka ir jo, viskas. Numeta bomba, kad visi gėjai, tai tiesiog visi gerai rengtis pradeda ir to baigės, bet karo vis tiek nepralaimi, žinai. Gerai, bičiuliai, tai sveikiname Petrą. Nu, 3 iš 3, super. Sveikinam tave, tu keliauji į savaitės finalą. Jeva, nenusimink.
ką jau padarysi. Tai šitas, rašykite mums į Facebook'o puslapį dėl tos nuorodos. Taip, o mes dabar einam atvest biškai. Jo, vaidučiai, gerai, čia All American Rejects. Nu dabar kas, pasidalinsi su manim bairiu? Ne? Važiuojam. Važiuojam, namo važiuojam jau. Vakaro medinis. Gaisrininkas laiko egzaminą į muzikos mokyklą. Ką? Nu, čia turi įsijaušti. Klausimas. Jums vaizduoti. Kuo skiriasi smuikas nuo rojalio? Jisai sako, rojalis ilgiau dega. Rojalis nėra tas dalykas, kai masturbuojasi su prezervatyvu? Vakaro medinis. Nu, puikumėlis, išsiekė vaidutė, ne? Metam į priekį. Metam į priekį. Nežinau, kaip jums, bet mums vaidu būna tas kartais, kur mums plyšta maišai tiesiog juoktis, kur sako, ką mes rūkom. Nieko per daug, bet esmė tokia, kad iš beleko pradedam žvengti. Važiuoja bičas su motociklu ir ant motociklo šono du krepšiais, sako, o, food out, ir jis atsisuko ir vaidutis pamatė, kad bičas su dviem krepšiais ir pradėjo žvengti, kur nieko absoliučiai jokinga nebuvo, bet visiems atrodė, kad jam epilepsija prasidėjo. Yeah. Važiuodami jums prašau. Mes, kai komikai, mes dar prisigalvojam daug visko galvoj. No. Kalbant apie... Priežasčių, dėl ko depresija sirgti ir panašiai. Kalbant apie rizikingus bairius, rizikingus... Nes rizikingas bairius, kaip ir rizikingas marketingas, dažnai yra panašus dalykas. Apie ką aš kalbu, kad dabar pradėjo eiti tas Adidas USSR Mike'as išleido Sovietų Sąjungos. Ir taip pat yra žmonės, kurie na, naudoja visokiausią atributiką ir taip pat naudoja kaip referencų savo bairiams. Apie ką aš noriu kalbėti, aš tau kažkada pasakau apie bičą, kuris išmokino savo šunį kaip nacis. Saliuta. Jo, kelti ranką kaip nacis, nu, kiek šuo gali kaip nacis kelti ranką, tiesiog kelti į priekį ir viskas. Ir jisai tada sako visą tą skanduotę nacių ir bičas dabar sėdi už tai kalėjime. Jau okay. Pasodinai? Jo, jau įvyko jo teismas ir nusprendė, kad yra visiška žopa. Aš norėjau paklausti, ar tu esi kada nors sugalvojęs bairį, kurį tu pasakėjai ir tu po to galvai, šitas buvo griežtas. Aha, ir tikrai buvo. Aš čia negaliu dabar sakyti. Bet aš atsimenu, kad po jo Paulius mani pasodino ir sako, vaidučio, yra viskam yra ribos. Bet apibūdink bent jau. Nesakyk pačio bairio, bet galėtų... Buvo susijęs su kaimynine šalim. Supratau, va tai va, ne? Kaip buvo radical vaidutis. Radical islam. Ir tai žodžiu, ksenofobiškai pavarė, ne? O esi kada nors apie... Tai žinai, kad aš sudėtingų žodžių nežinau, kurie bent dvi šaknis turi, aš nežinau šitų žodžių. O esi kada nors ten apie mirtį kažką tokio pavaręs, ne? Aš tavęs nelabai. Aš nelabai galėčiau pasakyti, kad tu kada nors buvai užlipęs ir kur žmojas, Ne, aš gan clean esu. Nes Katleris, pavyzdžiui, yra... Jis standartą turi šitose dalykose. Jis yra mėgėjęs užlipti ir pirmo šmoto uždėti bairį, kuris yra visiškai netinkamas, visiškai blogai ir jis yra apie Paryžių pavaręs irgi ne vietą ir nelaiko. Tai man yra šitas dalykas. Iš tikrųjų, mačiau žiaurį gerą video, kur buvo diskutuojama apie tą bičą, kuris kilnojo, su jo šuo kilnojo. Man atrodo, mačiau, tu buvai numetas. Jo, šitą dalyką. Tai aš apie jį pats irgi norėsiu pasiskaityti daugiau. O čia žiūrėkit, čia yra Naughty Boy, Ray, BLK, Wyclef Jean. Kodėl pavadinimai tokie kur dingo, pavyzdžiui, bet ne, irgi buvo, norėjau skaiti seniai Vilniaus stogai, bet irgi daug žodžių irgi. Nėra per daug, jo. Ir aš dabar galvoju, ar jį paleisti ar ne, ar geriau mums reikėtų iš savo folderiuką šaut. Aš manau, kad mūsų folderiukas yra šiek tiek geresnis, ne? Jo. Negalėtum pasakyti. Tai gerai. Kokybės standartas. Na, nebūtinai kokybės, bet mūsų labiau yra, kaip čia pavadinus. Na. Formatėlis, ne? Gerai, Chet Faker Gold kūrinys, kuris tojus pradės skambėti, o mes dar taip pat turėsime mūsų netikrų naujienų paneigimo rubriką, kur mes suradome visokiausių dalykų, kur galėsite išsaugoti savo kliką ir nemaigyti, ko nereikia, ir taip pat dar pagrosime daug geros muzikos. Nepabėkit. Taip, neteisingų naujienų paneigimo rubrika. Remiame savo šaltiniais, ieškome visokiausio clickbaito, kuris laksto internetuose ir... Bet ieškom tokių naujienų, ne kaip šona, kur metą pasididink ir suvalgęs ir pasikelk algą su viena piliulė. Local singles near you ir ten, kur tau atsit fake žinutė, parašo Heiz. Pumos ieškot. Jo. Ne, mes kalbame apie tokias naujienas, kurios laksto Facebook'ose ir kur žmonės dalinasi ir po to savo ten visokiose mamyčių grupėse laikina ir skleidžia kaip tikrą informaciją. Ir šiandien tokia naujiena, kuri yra netikra, tai yra ta, kad Trumpas nusprendė, tiksliau, apsigalvojo vardan tos sienos, kurią planuoja statyti, ir spėkuo jis ją pakeičia pagal šitą. Sieną? Taip.
kanalą su aligatoriais iškas. Ne, čia dar būtų visai, ne, jis, na, tipo, atsiai tą bliūdą padėtų stiklinę, kaip iš Simpsonų filmo, kur visi aplink turės. Aplink Ameriką? Jo, nu, čia toks buvo atsiai paaiškinimas. Tai, bet aplink Ameriką statyti, ant Amerikos statyti bliūdą, čia beveik tiek pat logiška, kiek siena palei visą Ameriką statyti. Yeah, yeah. Ir, bet nei tos sienos greičiausiai nebus, ir yra barjerai. Man patiko, kur buvo skaičiavimų, jo, tu matei, kaip jisai sakė, kur kiekvienai kalboje vis kitas skaičių. Vis kitas, vis didėja. Gal 16 milijardų, bet jo. Aš galiu padaryti už 8. Žinau, žmonės, kurie už 4 padarys. Ir 6 kartais pasikeitė šitą kainą, kodėl taip greitai. Jo, keičiasi tą kainą, bet galų gale, nu gerai, aš negaliu nuspręsti, gal iš tikrųjų tai bus taip crazy padaryta ir bus pastatyta ta siena, bet bent jau bliūdo stiklinio, po kuriuo reikės kasti, kaip Homeriui, kai turėjo šitą mega kasti, taip tikrai taip nebus, garantuojame. Jeigu matysite šitą dalyką, ir tai turėtų kainuoti pusę kvintilijono dolerių. Kiek čia yra nuliais, jeigu įvardinti, nu... Kvintilijonas? Pusė kvintilijono. Spėjau bus... Ne, 7.5, aš perskaičiu tik a half, 7.5 kvintilijono dolerių. Kiek čia yra? Ta stiklainį tokį padaryti. Taip, 7. Paieškok, aš spėjau, kad žinai, kiek bus 12 nulių. Tilion, quintilion. Kiek nulių? 1, 2... Po vienas skaičiuosi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10.33 yra kvintilijonas. Ką? 10 pakeltą 33 yra kvintilijonas tada gaunasi. Tai okay, aš galvoju, kad man tiek moku, bet pasirodo nemoku, nes nieko beveik žodžiu, nesupratau. Žodžiu, esmė tokia, nebelysim ten daugiau, kur nebesuprantam, stengiamės pasišaipyti šitą dalyką. Bet ir šiaip, aš žinai, ką galvau, kad apie Trumpą jau nebėra tokių naujienų, kurios man labai nustebintų. Nes ne. Jeigu čia būtų teisybė, aš skaičiau, jo. Ko tu tikėjai, žinai. Taip, teisingai. Iš batų pastatys, sakyčiau, taip ir turėjo būti, nieko kito ir negalėjo būti. Viskas, bičiuliai. Ačiū labai, kad buvote šiandien su mumis. Gero jums likusio vakaro. Vairuokite atsargiai. Taip, kaip visą laiką dėkojam, kad pirmadienius tos sunkiuosius vakaros būna su mumis. Jo. Ir dar iš kart, aišku, kaip visą laiką norim priminti, jeigu negirdėjot visos laidos arba praeitos savaitės mūsų laidų, ačiū už tavėjo gūsį atpūstą. Velnio žemės atodusi. Tai visą laiką galit, va, pažiūrėjau, jeigu nežinot, kas Velnio žemė yra, sužinosit šiandien šnekėjom, visą laiką galit naiti mūsų Facebook'o puslapį Vaidas ir Klajumas ir ten pats pirmas linkas, nuoroda bus į mūsų prikaplaudą. Ir ten jūs galite klausytis mūsų visų laidų. Taip, esame sukūrę mediateką ir jie dedame pastoviai. Koks geras žodis mediateka, labai rimtai skamba. Taip. Nežinau, kažką reikėtų palinkėti žmonėm, nes mūsų klausytojai yra geri, tai nežinau, linkim, kad niekada nerastumėt nepravertų pistacijų, žinai, kur turi dantim perkandinėti, kur neturi įskilimo. Ir taip pat visiems linkiu, žinai, kas yra labai šlykštus jausmas, kai atsibundi ryte, pasižiūri ir pamatai, kad telefonas nesikrovė visą naktį. Biški išsikrovęs, išsitraukęs tai buvo. Tai aš linkiu jums šito... Aš dar linkiu mūsų abiejų rytoj sulaukti. Jo. Nes visko gali būti. Gerai, viskas. Susigirdim rytoj nuo 7 vakaro. Čiau, iki.